Sveiki, esu Kika ekspertė Viktorija ir šiandien jums papasakosiu, kaip pripratinti katę prie maudymo. Tai iš prigimties katės yra ypatingai švarūs augintiniai, todėl maudyti jų nėra privaloma, tačiau tikrai gali nutikti taip, kad katė išėjusi į lauką ar namuose gali susitepti, todėl apsiprausimo su liežuviu, kaip jos yra įpratusios, tikrai nepakaks. Tam reikės jūsų pagalbos. Tačiau, kadangi katės nėra įpratę prie maudymosi, jas reikėtų pratinti ir pamokyti jas ir paskaninti. Tai pasidalinsiu keliais patarimais, kaip tą padaryti. Tai visų pirma rekomenduoju į vonios dugną patiesti štai tokį rankšluostį. Jis yra pagamintas iš PVC medžiagos, kuri primena gumą, todėl neleis katei slidinėti, griuvinėti ir taip tiek patogiau bus dirbti jums, tiek katė jausis stabiliau. Labai svarbu, kad užpildami vandenį ant katės, jis nebūtų per stiprios srovės, kuri sukeltų nemalonumus ir sukeltų kažkokį papildomą stresą katei. Todėl neleiskite vandens iš dušo galvutės. Ten naudokite štai tokį butelį, kuris yra šiaip skirtas kosmetikos skiedimui, tačiau tikrai puikiai tiks, kaip sušlapinti katei ir sukontroliuoti tą pilamą vandens srovę ir taip nesukelsite papildomą stresą savo katei. Katės maudymui rinkitės kosmetiką, kuri yra skirta augintiniams ir jokių būdų nenaudokite savo kosmetikos, kadangi ji gali alergizuoti ar sukelti kažkokius nemalonius pojūčius jūsų katei. Todėl rinkitės kosmetiką skirtą augintiniams, tai tokia galėtų būti Tauro Playline kosmetika, kuri yra sukurta veisėjų remiantis 30 metų sukaupta patirtimi ir yra puikiai tinkama jautrią odą turinčioms katėms. Tam, kad katėms maudymo procesas būtų malonus ir asocijuotųsi su gerais dalykais, rekomenduoju ant laižymo kilimėlio užtepti katės mėgstamiausių konservų, užpilti pašaro pagardo sriubytę ir ją užšaldyti, arba užtepti skystą skanėstą. Taip duokite katei laižyti būtent šį laižymo kilimėlį, kol maudote, ir tada maudymo procesas jai asocijuosis su jos mėgstamiausiu maistu ir jis palengvės ir bus daug malonesnis. Viso maudymo metu būtinai kalbinkite, glostikite katę, parodykite jai, kad jūs esate šalia, jūs esate kartu ir jūs nieko blogo jai nenorite, jūs norite tik jai padėti. Jeigu turite daugiau klausimų ar norite sužinoti daugiau naudingos informacijos, galite prenumeruoti kitą YouTube kanalą arba užduokite savo klausimus mūsų Instagram ir Facebook paskyrose.